Восемь, прием. Я Женя, прием. Площадь вокруг башни освободил, народ вытолкнул заграждение, прием. Вас понял, прием. Kaune karinis sunkvežimis užtvėrė kelią lengvajam automobiliui, kuriuo važiavo dvi šeimos. Viena moteris žuvo vietoje, vyras mirė po kelių minučių. Du sunkiai sužeisti. Paskutinioji informacija. Lietuvos radijas jau užimtas. O televizija, kaip matote, dar mes dirbame, nors po visur vaikšto kariškiai, aš tiesa jų nemačiau, bet sėdime užsidarę studijose, užsiblokavę ir daugiau nieko jums negalime pasakyti. Kol dar gyvas, pramėtas.